Panevėžyje pirmieji norintys pasiskiepyti be registracijos į eilę stojo prieš 7 ryto, likus daugiau nei valandai iki vakcinavimo centro darbo pradžios. Čia yra kita raidė. Sintys niekas neregistruoti. Taip, tiesiog norite įsiskiepti. Labai gerai. Ir dar kartą. Labai gerai. Norintys pasiskiepyti be registracijos ir užsiregistravusieji laukia skirtingose eilėse. Suburtos papildomos vakcinavimo komandos pasitelkta daugiau savanorių. Vakcinavimo centrui atvėrus duris netrukus eilės ištirpo. Mažai vaikštų, saugausi, bet vasarą planuoju atvažiuoti vaikai, anūkai, tai nutariau, kad reikia. Kad būtų greičiau, taip eilės reikėtų gal stovėti registracijos, to laiko laukti būtent, o dabar pasižiūrėjom su vyru, vyrui irgi į užsienį reikia važinėti, dėl to ir norim pasiskiepyti. Mes taip ir prognozavome, kad nebus antplūdžio, nebus masės žmonių, kadangi didžioji dalis jau yra pasiskiepijusi. Kauno vakcinavimo centro salėje rytą norinčių jų skiepytis laukia medicinos personalas. Šiandien bedarbystė. Atėję pasiskiepyti be registracijos, kauniečiai nustemba, kad nereikia laukti eilėje. Na, tiesiog turėjau laisvą dieną ir tiesiog galbūt pasinaudosiu tą progą. Kaip tik paskaičiau internete. Ir galvojau, kad bus ilgai reiks laukti. Bet vienu žodžiu visai labai patenkinta. Klaipėdoje gyventojams pasiskiepyti nuo koronaviruso bei išankstinės registracijos galimybė buvo ir anksčiau. Šiandien prie vakcinavimo centro būrelį žmonių lūkurioje dar prieš 8 ryto. Pranešė per Sputniką tą, per palidovą, sako, laikas tau čipuoti, sako, nematant, tenai Alanas Maskas man pradėjo mojuoti ir teko atvažiuoti. Neturėjau labai laiko, tai šiandien laisvesnis. Vakar per žinias sužinojau, kad skiepys tai yra tvariau. Sostinėje daugumai vakcinavimo centrą atvykstančių užsiregistravę iš anksto. Nemažai ir paauglių, kurie skiepytis atvyksta su tėvais. Na, aš tikiu mokslu, tikiu pažangą ir tikiu mediciną ir kreipiuosi į gydytojus, kai reikia. Ar gerai dabar jautiesi? Taip, gerai jaučiuosi. Nebuvo baisu? Buvo baisu, aš šiaip bijau labai skiepų. Nu, aš tai norėjau ir, nu, iš tikrųjų tai nebijojau. Ir net neskaudėjo, nesijautė nieko. Taip visai smagiai. Tai iš klasiokų gal pirma būsi? Jo. Jo, aš irgi. Vakcinavimo centro koordinatorius sako, kad paruošta visų šalyje registruotų vakcinų. Daugiau negu 4000 yra iš anksto užsiregistravę. Iš viso Pfizer vakcinos turime šiai dienai apie 6500, kur galėtume išskiepyti, taip pat 1000 Janssen vakcinos ir Modernos šiek tiek apie 100. Tikėjomės, kad čia bus minia, kad čia bus stumdymaisi, kaip čia spaudoje rašė, buvo vieną kartą. Tai buvom vis tiek pasiruošę viskam, jau atvažiavom iš ryto, bet pasirodo viskas gerai. Grįžau pasikeisti paso. Ir mano mokytoja pasakė, kad šiandien yra nemokama vakcino diena, nes labai pergyvenau, kad Vokietijoje negalėjau pasidaryti. Ir užėjau ir tiesiog gavau Johnson vakciną. Iš vis net galvojau Pfizer ir gausiu, gavau Johnson. Lėtėjant skiepimui premjerė Ingrida Šimonytė perspėja, jeigu šalyje išplis pavojingos koronaviruso atmainos, griežtas karantinas bet kada gali grįžti. Jeigu kažkam norėtųsi manyti, kad situacija jau yra tiek pagerėjusi, kad nieko nebereikia daryti, tai sakyčiau, kad tai nėra teisingas situacijos vertinimas. Erdvės plisti mutacijoms tarp nepasiskiepijusių žmonių yra daug. Ir labai norėtųsi, kad ta erdvė neužsipildytų taip greitai, kad reikėtų vėl kažkokių papildomų apribojimų. Profesorius Saulius Čeplinskas sako, kad valdžia pernelyg mažai dėmesio skiria komunikavimui. Žmonės tuoj pajunta falšą, jeigu negauna atsakymo, sakysim, ar iš gydytojo. O gauna atsakymą iš savo, draugo, kaimyno ar panašiai. O jeigu gydytojas abejoja, o jeigu šneka, sakysim, valdininkai, tai juk atsakyt į tam tikrus specifinius klausimus, kuriuos užduoda žmonės, o aš dabar daug bendrauju su žmonėm ir važinėjau po Lietuvą, tai matau, kad reikia specifinių žinių. Sveikatos apsaugos ministerija skelbia, kad 3-4 kartus padaugėjo išpilamų vakcinų dėl užsiregistravusių, bet neatvykusių skiepytis asmenų. Reporterės Nerija Kaulakinė, Kristina Ragauskinė ir Elvira Sakalauskaitė Laukevičienė.